Parodoje bus eksponuojami tarpukario Lietuvos ir sovietmečio dokumentai saugomi Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos fonduose. Šiuolaikinės Lietuvos pastarojo 30-mečio istoriją atskleisti paskolino dokumentus ir Stasys Stačiokas, buvęs Seimo narys. Dabartiniai Seimo nariai Arvydas Anušauskas, Audronius Ažubalis. Maloniai kviečiu apsilankyti. Iš šitos parodos pagrindu bus parengta ir kitokių parodų. Šiemet 2020 metais mes minime 100-metės atkurtos Seiminės Lietuvos svarbiausius įvykius. 1920 metais įvyko pirmieji demokratiniai rinkimai. Išrinktas steigiamasis Seimas visų pirma atkartojo vasario 16 dienos akto skelbiamą Lietuvos nepriklausomybės atstatymą, priėmė laikinąją konstituciją, kurioje buvo įrašyta, jog Lietuva yra demokratinė respublika. Taigi Lietuvos, moderniai Lietuvos demokratijai šiemet 100 metų. Steigiamasis Seimas apgynė Lietuvos valstybę nuo išorės priešų, priėmė svarbiausias žemės, švietimo, pinigų reformas ir atlikęs numatytus uždavinius, oriai išsiskirstė po 2 metų. Pirmas Seimas, sušauktas 1923 metais, nebuvo efektyvus todėl, kad nebuvo dominuojančios jėgos. Ir pozicija, ir opozicija gavo tiek pat balsų, todėl diskutuoti svarbiausiais klausimais, rinkti svarbius įstatymus negalėjo ir buvo Seimo pirmininko einančio prezidento pareigas Aleksandro Stulginskio paleistas. 23 metais įvyko antrojo Seimo rinkimų ir jame gavus daugumą krikščionims demokratams, šis Seimas tai veikė savo kadenciją sėkmingai. Tačiau valdant krikščionims demokratams, konservatyvėjo įimami įstatymai, išaiškėjo piktnaudžiavimas valdžia ir todėl 1926 metais į 3 Seimą pateko daugiau valstiečių liaudininkų ir socialdemokratų, kurie kartu su tautinėmis mažumomis sudarė koaliciją, tačiau ėmėsi pernelyg radikalių reformų, tai išgąsdino konservatyvę visuomenę ir tuomet 1926 metų gruodžio 17 dieną įvyko valstybės perversmas, prezidentu tapęs Antanas Smetona 3 Seimą paleido. Įvestas autoritarinis režimas. Seimo, kuris laikas neveikėjo visuomenėje ir pavaldiesiams sluoksniams. Tačiau kilus pasauliniai krizai, ekonominiai krizai, aštrėjant prieštaravimams socialiniams pačioje Lietuvoje, 1936 metais prezidentas Antanas Smetona pasirengė 4-ojo Seimo rinkimams. Naujas Seimo rinkimo įstatymas buvo numatęs rinkti savivaldybių paskirtus atstovus, išrinktus atstovus ir tokiu būdu daugumą sudarė naujo Seimo narių, daugumą sudarė valstybė tarnaujantys žmonės, tautininkų sąjungos nariai. Jeigu jis nevykdė prezidento nurodymus, rinkdavo tuos įstatymus, kuriuos jis ir jo vyriausybė paremta.
netgi nevykdavo jokios diskusijos, nebuvo frakcijų, nebuvo komitetų. Viskas buvo sustiguota taip, kad laisvės ten nebuvo beveik. Nebuvo kaip pasireikšti. 1940 metais prasidėjo sovietinė okupacija. Buvo suklastoti rinkimai į Liaudies Seimą. Liaudies Seimas 1940 metų Liepos 21-22 dieną paskelbė 4 deklaracijas, kurios sugriovė tarpukario Lietuvą. Įvesta sovietinė santvarka, Lietuva paskelbta sovietinė socialistinė respublika. Nutarta prašyti, kad Sovietų sąjunga priimtų į savo sudėtį, o taip pat nacionalizuoti žemę, bankai ir stambioji pramonė. Atlikę savo svarbiausias uždavinius, Liaudies Seimas buvo pervadintas aukščiausią tarybą. 50 sovietinės okupacijos metų buvo 11 aukščiausių tarybų. Čia reikėtų mums kalbėti apie tai, kad sovietinis parlamentarizmas tai buvo fikcija, tvirtinami buvo partinės nomenklatūros parengti įstatymai, kelias dienas susirinkdavo deputatai 2 kartus per metus ir klusniai prabalsuodavo. Tačiau 1988 metais prasidėjus persitvarkymo sąjūdžiui keitėsi ir aukščiausiai taryba. Iš 350 jos deputatų maždaug 200 tapo Lietuvos nepriklausomybės šalininkais ir keliais įstatymus parengė dirbą jau nepriklausomybės skelbimui. 1950 metų kovo 11 naujai išrinkta aukščiausioji taryba, kuri pasivadino Lietuvos aukščiausioji taryba, paskelbė nepriklausomos valstybės atstatymą. Įveikė Maskvos represinių jėgų agresiją, tai visuomenė sutelkė 91 metų vasario mėnesį, 90% gyventojų balsavo už nepriklausomą Lietuvos valstybę. Jungtinė sąjūdžio frakcija priėmė svarbiausius valstybės įstatymus, konstituciją, skelbė jinai, kad Lietuva yra demokratinė teisinė valstybė, pradėta žemės reforma, ekonomika reformuojama, privatizacija, švietimas, visos rytis keitėsi po truputį, tačiau ilgainiui prieštaravimo aštrėjo su antraja Seime esančia, tiksliau, atkuriamajame Seime, aukščiausioje taryboje, tuomet ar vadintoje. Prieštaravimai aštrėjo tarp Seimo jungtinės frakcijos ir buvusių komunistų savarankiškos, Lietuvos komunistų partijos atstovų, kurie turėjo savo rankose ekonominius svertus dar nuo Sovietų sąjungos laikų. Ir tokiu būdu jungtinė sąjūdžio frakcija, kuriai vadovavo Vytautas Landsbergis, nebepavykdavo surinkti daugumos. Ir 1992 metais pirmalaikiuose rinkimuose nugalėjo taip vadinami postkomunistai, susitelkė į Lietuvos demokratinę darbo partiją vadovaujamą Algirdo Brazausko. Jie labai vangiai vykdė reformas, tai netenkino visuomenės, todėl 1996 metais vėl išrenkama dauguma sąjūdžio koalicijos. Paspartėja privatizacija, žemės ir kitų turtų nuosavybės grąžinimas, pasirenkama kryptis aiškiai į NATO ir į Europos sąjungą, tačiau reformas taip pat vykdyti yra neefektyvu. Visuomenė nukenčia nuo bankų subankrutavusių, taip pat didelė prasideda emigracija,
Ir tokiu būdu 2000 metais į valdžią ateina tiksliau išrenkama dauguma naujosios koalicijos. Tai Paulausko ir Pakso partijų koalicija, tačiau lyderiai netrukus dėl įvairių prieštaravimų išsiskiria jų nuomonės ir koalicija sužlunga. Tuomet Paulausko partija socialliberalai sudaro koaliciją su Algirdo Brazausko socialdemokratinė koalicija ir šis Seimas sėkmingai baigė savo kadenciją. 2004 metais nauja politinė jėga laimi daugumą, būtent Darbo partija. Ir viskas vyksta gan sparčiai, Lietuva integruojasi į europinės ir transatlantinės struktūras. Pavyksta įstoti 2004 metais į NATO ir į Europos Sąjungą, tačiau Seimas organizuoja ir prezidento Pakso apkaltą, kuri įvyksta ir prezidentos nušalinimas. 2008 metais prasideda krizė. Krizė sukėlė priklausomybė nuo rytų rinkų, kadangi Rusijoje buvo didelė krizė, tai ir Lietuvos ekonomika buvo stipriai paveikta. Ir tuo metu dauguma Seime laimi Tėvynės sąjunga Lietuvos konservatoriai. Sudaro koaliciją su Valinsko vadovaujama prisikėlimo partija. Ir tenka karpyti biudžetą, tai kelia visuomenės nepasitenkinimą didelį. Ir jau 2012 metais vėl išrinkama socialdemokratų koalicija artimos jėgos, sudaro daugumą, vykdomas reformos, darbo kodeksas, mokslo ir studijų įstatymas priimamas. Ir didžiausias dėmesys jau dabar skiriamas padidinti valstybės karinį, kibernetinį ir energetinį saugumą. Ir suskystinti gilizėjimų namus, ir pagalba kariaujančiai Ukrainai, ir elektros jungtis man pradeda veikti su vakarų valstybėmis įgynimo daugiau energetinių savarankiškų. 2016 metais nauja jėga sudarusi nedaugumą valstiečių sąjungą, valstiečių žaliųjų sąjungą. Šiais metais visuomenė mūsų patyrė didžiulį pandemijos iššūkį, galbūt bus ir ekonominis nuosmukis. Ir tikėkimės, jau mūsų politinio gyvenimo patirtis padės įveikti visus sunkumus.